Kazys Binkis, Jonas pas čigonus. Sveikas ir raudonas buvo mūsų Jonas. Vasarą žiemą lakstė jis po kiemą, džiaugėsi viščiukais, žaidė su kačiukais ir iš smėlio statė sau pilis gražiausias. Niekas jo nematė, sėdint apsiblausus, linksmas ir malonus buvo vaikas Jonas. Į jį pažiūrėję, žmonės taip kalbėjo: ai, koks geras vaikas, toks švarus ir sveikas, švarkas nesuveltas, kelnes neatspurė, jo rankutės baltos, nors daug darbo turi, švaras net ir ausis, nes kasdienės prausis, visur girdis džiaugsmas, vyras štai išauks mums. Žmonės taip kalbėjo, stačiai kaip ant vėjo, Jonas paugėjo ir tingėt pradėjo, sėdė apsiblausęs, vaikšto nesiprausęs, plaukai nešukuoti, nagai nekarpyti, skruostai jo pajuodę, akis vos matyti, o kas deda su šausu, net ir pasakyt baisu. Vos išeina paryčiais, žmonės gūžčioja pečiais, kažin ar čia Jonas, ar čia koks čigonas, buvo linksmas vaikas, dabar lyg nesveikas, buvo skaistaveidis, dabar apsileidęs, vienas muilą duoda, kitas šarmo puodą, trečias vėl sujaudintas, kviečia Joną maudytis. Būt po tėvų stogu jam nebepatogu, tad nusprendžia Jonas eiti pas čigonus. Ten čigonų būryje neatskirs kur aš, kur jie, ten visi žinosim, kad mes juodanosiai, nei burnos ten prausti, nei prie žmonės raustis. Džiaugės Jonas, kad gyvens ten be muilo ir vandens. Kaip žuvytės, kaip varliukai, nardo upiai čigoniukai, o joniukui šalta, upėje be palto, vandenį kiek patupėjęs, išlėkė krantan kaip vėjas, bet akis atvėrė, žiūri įsišėrė. Visas jo juodumas nuplaukė kaip dūmas ir apsupę Joną stebisi čigonai. Mūsų vargšą Joną ėmė tep čigonai, tepa suodžiais ir taukais, plaukus suvelia sakais, o paskui vėl trina, odą terpentino, o po to dar kartą, kad neįsišertų, šepečiu aštriuoju, kūną jam brūžuoja, viršų jam ir apačią trina baisiu šepečiu. Šitaip mūsų Jonas tapo vėl čigonas, nuo kulnų lyg kuodo, visas vėl pajuodo, bet nuo to trinimo Jonas siaubas ima, buvo praustis nemalonu, dar sunkiau palikti čigonų. Ei, dažnai mane taip trins, visą odą sugadins, mąsto Jonas neramus ir vis žiūri į namus. Tad ilgai nelaukęs, piktas susiraukęs, vakarą pakrūmę, jis namo pardūmė, griebė muilą ir įnirtęs, leidos tekinasi pirti, trina muilu Jonas, nugarą ir šonus, veidą, kaklą ir akis, viską plauna, trina jis, niekieno neliepiamas, trina įsišiepdamas.